Sveiki ir ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesį šiandien neįlinis svečias, Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Vidmantas Janulevičius. Labas, Vidmantai. Labas. Sveiki. Šis žmogus iškeitė mūsų prosenelių išpuoselėtą ir ilgai naudotą žemdirbystę, meilę kaimui, pienui, karvutei, oškai ir visiems kitiems miško ir laukų psichams į industriją. Ar gražu, Vidmantai? Aišku, galbūt gražu matyti žalią pievą, karvę, besiganančią oškutę, kurbašudį, jo, visas tai yra gražu, bet dar gražiau, jeigu jie kartu suderinami su saulės moduliais vidu ir mes generuojam švarę elektrą. A, šitai. Tai, man atrodo, mano akim taip. Kalbant apie karvės, jos generuoja švarę elektrą, metano dujas įmandomė. Jos teršia mūsų atmosferą ir didina CO2 kiekį. Ir čia tas metanas, aišku, daro tą skylę didesnę. Tai šitoje vietoje gal geriau saulės modulis arba besiskuantis vėjo malūnas. Bet tai, aišku, nuo amžiaus, kam gražiau. Mano vaikams tai yra gražu, mano mamai. Aha. Ant kieno žemės vat irgi ir pastatėm visą tą dalyką. Kartu suderinam žemės ūkį, kartu su energetika. Jei tai, na, priimtina su saulės modulis, bet su vėjo malūnėlis jie nepatinka. Nes vėjo malūnai skleidžia infragarsą, kuris mūsų naikina. Taip jau, bent jau sakė Vaidotas Lekstutis Žemaitis. Nepažįstu Vaidoto Lekstučio. Nu, aš galiu supažinti. Ačiū, gal nereikia, kitą kartą. Okay. No, bet aš manau, kad jis klysta. Niekas nieko neskleidžia. Vienintelis dalykas, aišku, yra triukšmas. Tai čia, jeigu jis yra arti, tai be abejo, tam yra numatyti atstumai. Kart 4 nuo bokšto aukščio, kad žmogus to triukšmo negirdėtų. Gerbiamas prezidente, cut the crap. Ar patenkintas vilniečių pasirinkimo rinkimuose į Vilniaus mero postą? Aišku, gali nesakyti, už ką balsavai? Aš nesakysiu, už ką aš balsavau. Ir ta prasme šito vietoje, kad neįžeisti nei vieno kandidato. Matysime, tikiuosi, matysime pokyčius, kurie įvyko. Ir tikėkime, kad tie pažadai, kurie buvo išsakyti, jie bus įgyvendinti. Tai man, kaip paprasta miestiečiui, norisi daugiau investicijų į infrastruktūrą, pabaigtus aplinkelius, nes tai tiesiog akivaizdžiai, kad vakarinis aplinkelis padarytas buvusio prelegento, ta prasme, jis tikrai gana gerai įveiklintas. Ir kuo toliau, tai jisai daugiau. Tai vat norisi jau kas, aš tą puikiai žinau, nes aš čia darau kaip šortkutę Kaunas, tai tik iššokam į aplinkelį. Ir iškart, ypač dabar, kai yra Mykolo Lietuvininko gatvė tiesiog, tai irgi mano gamyklos labai patogu. Tai aš tikiuosi, kad bus ir pietinis, ir vakarinis, ir šiaurinis, ir gal kažkada rytinis. Tai tada mes pasiektumėm kiekvieną Vilniaus tašką, tiesiog ne per centrą tirždami, o aplinkelių, elektromobilių. Saugiai, net ir šiandien gamtos. Kalbant apie industriją ar pramonę, kaip reikėtų lietuviškai sakyti, tu be abejo esi susidūrę su atvejais, kai koks nors sovietizuoto mąstymo asmo aiškina tau, kad Lietuva čia neturi industrijos ir jinai neturi industrijos dėl to, kad čia nėra didžiulių čiugunno, reiškia, lydimo, krosnių, marteno, o jam pasakyti, kad pramonė yra taip pat ir, tarkim, šratinukų gamyba, tai jis to nepriims. Pritariu, jo yra ta tokia nuomonė iš būtent rytų kaimininių šalių, bet jeigu mes pažiūrėsime į statistiką, 21% nuo bendro vidaus produktų yra grinai pramonė, iš jų 16,6% yra apdirbamoji pramonė, o kalbant apie Lietuvos pramoninkų konfederaciją, kurią aš reprezentuoju, tai šiandien dienai 4000 įmonių valstybinio ir privataus sektoriaus kartu sukuria 47% bendrojo Lietuvos produkto. Tai mes esam pramoninė valstybė vis dėlto. Mes pramoninė valstybė. Tai mes jau nebe maža agrarinė šalis, taip šiandien. Mes tikrai nesame agrarinė šalis, mes einame į 10 Europos Sąjungos pramoninių valstybių. Pagal BVP santykį, pramoninė valstybė skaitosi, jeigu tai yra maždaug virš 15-16%. Tarkim, UK neturi net 10%, Jungtinė karalystė. Vokietija turi, aišku, tiek, kiek mes turim pagal procentalį. O tai iš ko UK tada pasidaro savo BVP? Iš kitų santykių, iš aptarnaujančio personalo, iš patarnavimų, iš paslaugų sektoriaus, iš to. A, ir iš rusų pinigų sityje. Iš tame tarpe. Tame tarpe, jo, ir bankinis sektorius labai išvystytas, finansinės paslaugos, tarpininko vaidmo. Ir aišku, imperializmo eksportas taip, į Iraką. Imperializmo eksportas, prieš tai kolonijinis importas. Taip. Tai viskas tas jo, jie turi labai tvirtą bazę. Visos to šalis, tos, kurios anksčiau gyvavo, prekiavo, jos turi labai tvirtą bazę. Gerai, o kaip mes su savo tuo dideliu procentu BVP, industrijos sudarančios BVP dalį, kaip mes žiūrim šalia tų prakeiktų estų, kuriems mes vis laik pavydėme ir turim nepilnavertiškumo komplekso jų atžvilgiu? Mūsų atveju su pramonė estai mums pavydė, kaip ir Latvijai. Labai stipriai. Okay.
nes jų BVP šiandien yra tarp 14 ir 16 procentų. 14 Latvija, 16 Estija. Kodėl mes tokie esam verslus pramonės prasme? Kame čia, where's the jack? Aš manau, kad mes turėjome labai gerą inžinierinį išsilavinimą. Pirmas dalykas, žiūrint į tą nepriklausomybės atgavimą ir aišku, tie pramoniniai objektai, kurie buvo pastatyti dar dėja sovietmečių, sakyčiau, seno tipo, jie davė tą postumį, kad mūsų mąstymas yra pramoninis mąstymas. Mes ir čia turime... tie visokie Kauno KTU, tie dalykai nenuėjo per niek. Tai ne, jie tikrai gėris. Nenuėjo per niek, jie gėris, gaila, aišku, kad studijuojančių juose nėra tiek daug tiksliuosius mokslus ir kad ruošti inžinierius, čia yra mūsų didžiausia problema žiūrint į ateitį, numeris vienas. Antra, aišku, problema, kurią paliesime vėliau, tai yra energetika, kuri turi būti pigi, švari, tam, kad mes galėtumėm būti lyderiai šitoje vietoje. Tai šiandien dienai su išsilavinimu, su inžinieriais mes turime didelę problemą. Kiek įstojančių jos vis mažėja ir mažėja. Mokančių arba, ta prasme, baigusių aukštasias mokyklas, kurie norėtų dėstyti chemiją, tarkim, praeitais metais buvo 2 žmonės, fizika 7, matematika, ten kelios dešimtis berods. Gerai, aš naivai paklausiu, nėra taip, kad rinka pati sureguliuos, ar čia reikia vyriausybinio inputo? Nesureguliuos ta rinka, nes nenoriu nieko įžeisti šiandien dieną, bet galiu pasakyti, kad smart IT programavimas, online dalykai, žaidimai, sukuria vaikams tą iliuziją, kad yra pinigai be nieko ir ten nereikia dirbti ir visa kita, ir visi nori būti IT specialistais, programuotojais, taip, tas poreikis auks ir yra. Bet mes šiandien puikiai turim suvokti, kad geras inžinierius šiandien gauna daug daugiau negu vidutinis programuotojas. Šitaip netgi? Daug daugiau. Okay. Tai yra 2-3 kartus daugiau. Nes čia naujas trendas, ar čia jau kokių 10 metų ar 15 taip yra? Ne, čia sąlyginai naujas trendas, kokie pastarėjai 8-9 metai. Čia labai svarbus momentas, turėkite omenyje savo vaikų požiūrių. 8-9 metai, ta prasme, mes iš tikrųjų, kuo toliau, to turim mažiau projektuotojų, bet aš noriu pasakyti, kad galima sugretinti ir inžinierių ir IT specialistą, nes projektuotojų IT specialistų, robotikos, programų kūrėjų su mechatronika, kad tas robotas gamintų tą detalę, užprogramuoti jį, kad jisai būtų tikslus, čia yra dabartinis inžinierius. Inžinierius tai ne tas, kuris ten sėdi su pieštu, kur braižo pavargęs prie lentos. Reiškia, ne, jis jau yra visai kitoks. Jis dirba su programinė įranga, jisai kūrė programą, kūrė programą automatizuotai linijai, susistematizuoja, paskaičiuoja, aišku, prieš tai yra apkrovos, ten skaičiavimas metalo, ilgamžiškumas, trinties koeficientai ir visa kita, bet šiandien dieną inžinierius tai yra, sakyčiau, labai respektabili specialybė. O kodėl mes negalim pasigirti kokią nors labiau pasaulyje matomą karo pramonę? Kodėl mes neturim to, ką, pavyzdžiui, turi tie prakeikti estai, kurie turi ten autonominę kovinę mašinytę, kad ir nedidinę? Na, ta autonominė kovinė mašinytė atsirado prieš 4 metus tik tai. Ir tai jinai buvo skirta visai ne tam, jinai buvo skirta, kiek aš žinau, vėlgi nenoriu suklaidinti klausytojų, jinai buvo skirta išvežti iš po apgriuvusių, reiškiasi, žemės drebėjimų sužeistuosius, išgyvenusius, iš po sniego lavinų, jinai buvo projektuojama tam. Ir tik tai paskui, vėliau jie sukūrė kaip autonominę mašiną, kuri galėtų išvesti sužeistuosius, o jau paskui ant viršos buvo dastatyta, reiškiasi, galimai gynybinė arba polomoji ginkluotė, kuri galėtų būti taip pat automatiškai. Ir valdoma atskiro algoritmo, kurio negali reiškia sustabdyti nei tas pats sniegas, nei betono lūtai, nei dar kas nors. Tai vat tiesiog iš to gimė pritaikymas. Vidmantai, aš įsiminu tave kaip pižoniškai vairuojantį Aston Martiną. Šiandien tu atvažiavai su dar didesniu kažkokiu Maybachu, bet užsiminėjai apie elektromobilius prieš keletą minučių. Kodėl tu dar šiandien nevairuoji mažo, nedaug nuvažiuojančio, netoli, bet labai pigaus šudelio elektrinio? Geras klausimas, jo. Šiandien tiesiog būsiu atviras, turėjau labai daug susitikimo mieste, kad išnaudoti gerai tinkamai laiką tarp važiavimo, nes visą laiką esu online ir daug reikia ir dirbti, ir darbuotis, ir skaičiuoti, ir informuoti, ir žiniasklaidai kalbėti. Be abejo, tai naudojosi vairuotojo paslaugomis, tai dėl to tai iš praeities likusi relikvija. Reiškia, jis jau ne naujos kartos, jis jau gana senas yra, bet labai patogu galės sėdėti ir visgi dirbti. Tai vat, o šiaip tai aš jau turiu elektromobilius. O, rimtai, okei. Jo, tai yra tas pats Jaguaras IP-ace, kuo labai aš laimingas ir patenkintas.
Bet šiandienai, reiškia, vis tiek mano draugė jį nusisavino. Nu, tai to, draugė stabiliai yra, kad taip palaktusi. Tai tokia realybė. Bodas, Baltic Optical Disc, jis šiandien jau kitaip vadinasi, ne? Tai buvo tavo didžiulis breakthrough. Ne, tu pradžioje gaminai kompaktinius diskus DVD, bet po to tas dalykas, little did you know, kad tai kažkada užsigaus ir dabar tu sėkmingai gamini saulės baterijas. Na, taip, ne vien tik tai saulės baterijas, bet bodas buvo, aišku, pagrindas, tai ir išliko tas bot group arba global bot group, ta prasme, tai vis tiek yra įmonių grupė visa. Aš susijusi. Čia gyvenu, aš pravažiuodamas kiekvieną kartą įduodu pagarbą tavo gamyklai. Aš įduodu dabar pagarbą, aš dabar jau pavyčiau, kad jau čia, okay. Nes be abejo, kad mūsų seni korupciniai ryšiai taip. Su pačiu buvo susiję su bodu, kai tu įgarsinai pirmą filmuką apie bodą, kai mes prezentavome. Mhm. Mūsų bodą tarptautinėje bendrovėje. Tai berods buvo prieš 20... Kažkas tokio. 4 metus. Ir tu turi padaryti tokią pižonišką, bet labai gražią kreditą šitą kortelę, kaip jinai... Shape CD. Biznio. Jo, biznio kortelė. Aš ją dar turiu. Iki šiol turiu. Bet tik tai čia jau ne Shape CD, o tai yra Shape DVD su video informacija, su visom mūsų kryptim, padaryta iš perdirbto plastiko. Ir kitas dalykas, jį yra mūsų patentų dalis. O jie galima, pavyzdžiui, jeigu aš patenku į kalėjimą ir turiu tokį, ar galiu zatačyti taip, kad galėčiau mėtyti kaip britutę inmeitams žudyti? Nebejoju. Tai labai lengvas dalykas. Nu, nežinau, tiesiog tai yra gražus prisiminimas, kuris, aišku, idėjus, jeigu reikia surasti, kur yra tas kompiuterinis, reiškia, grotuvas, Blu-ray, DVD, idėjus, tai būtų filmukas apie mūsų grupę. O grįžtant atgal, nuo ko mes pradėjome, tai iš tikrųjų tas pats bodas. Ir va čia, va, esanti tą technologiją užnešimo plonasluoksnių dangų, aliuminio, kad lazeris nuskaitęs informaciją, gražintų informaciją į grotuvą, arba nuliuko vienetuką, mes sudarome bet kokią audio vizualinę medžiagą, jau tikriausiai šitą pamenį, taip, iš tų visų senų dalykų, taip. Tai leido mums judėti visur kitur. Iš tikrųjų, mes gaminam ir dabar, pradėjome nuo kompaktinių diskų, šitą verslą mes pardavėme, kuris dar sėkmingai auga, pasirodo, nes CD pardavimai auga. Kodėl? Aš žmonės išpratėjo kaip su vinilu? Manau, kad yra, jo, manau, yra realiai vinilu, jo, yra sentimentai, nori fizinį daiktą turėti ir šiandienai ta įmonė, kurioje mes pardavom, tai yra spaustuvė. Savo laikų spaustuvė buvo priedas prie kompakto, nu, dėja dabar priedas prie spaudos yra kompaktas, nu, tokia realybė. Bet grįžtant atgal, ką mes darom, tai jo, mes pradėjome saulės elementus gaminti, nes tai norėjau kaip tik tą kryptim naeiti. Žiūrėk, aš, sorry, peržiūrėsiu, trumpai, aš čia gyvenu ir mano šlaitinio stogo yra tiesiai į pietus. Ar man dėtis saulės baterijas ar ne? Aišku, dėtis. Uai. Aišku, dėtis. Todėl, kad pirmas dalykas, šiandien elektros kaina vis tiek yra apie 25-27 euro centus. Sudėjus ant stogo, pasinaudojus šiandienai egzistuojančią paskatą iš Europos Sąjungos, ta prasme 30%, gražos laikas būtų prie dabartinių kainų, būtų apie 4-5 metai maksimum. Tik tai? Jo. Ir turi savo elektrą, reikulai esant kažkada pasistatai bateriją ateityje, kol kas nereikia, kol kas valstybė balansuoja visą elektros tinklą. Tu parduodi tą... Ta prasme, ne, tu naudoji jas savo, arba atiduodi į tinklą, kai tau nereikia. Važiai, sakant, skaitliukas įsukasi į kitą pusę tuo metu, metaforiškai. Jo, jie būtų pusės. Ta prasme, eksportas, importas ir šitoje vietoje baterija yra tinklas. Valstybė, kuri pasaugo tavo elektrą ir atiduoda tavo elektrą kaimynų, kai tau jos nereikia. Kai reikia, tu pasiimi iš to paties tinklo. Už tai paima mokestį. Iš to ir susidaro visą sistemą. Tai šiandien dienai tai tikrai apsimok ir ne dėl to, kad aš tai gaminu, ta prasme, ar dar ką nors tai rekomenduoju. Galima dėti bet kokią kitą, ne mūsų bateriją. Tai vat, o kalbant grįžtant prie technologijų, kiniška, matyt, baltarusiška bus kiniška. Ta technologija, plonasluoksnių dangų, supratimas apie patį vat, kompaktą leido mums išjudėti į tai, kad mes pradėjom gaminti saulės elementus ir mes žinojom. Nes iš 9 žingsnių gaminant saulės elementą, iš ko paskui susirenka pats modulis, 5 žingsniai yra tokie patys, kaip gaminti kompaktinį diską. Tai vat, dėl to mes ten ir atsiradom. Kuo didesnį stogą turi, tuo proporcingai pelningiau yra, tiesa? Iš esmės taip, aišku, kad efektyvumas yra didesnis ir svarbu labai kampas, kryptis, kad nereikėtų, taip sakant, papildomai, jeigu yra du šlaitai, rytus ir vakarus, tai labai patogu sudėti ir ryte ir vakare, nes tada ir iš ryto yra elektra ir vakare. Saugu, tu neturi ką veikti, tik sukiotis aplink mūsų žemę.
Jo, kaip mes žinom. Taip, taip. Ir tada telefonė sekti, kiekgi aš pagaminau. Tie, kas užsikrečia, tie visi labai skaičiuoja tada iš karto. Čia kaip vinilas. Čia ta prasme yra žaidimo dalis. Aš sakyčiau, nes aš ir pats dažnai stebiu, kadangi tų elektrinių yra nemažai visų išdėstyta, tai labai yra įdomu. Atima daug laiko. Bet vėliau Bodas pradėjo daryti prieš pėstininkės minas. A, bet tu to nežinoji. Ne, dėja, aš to nežinojau, matyt, tai yra fakultatyvinė veikla. Galimai. Kas yra Lietuvos pramoninkų konfederacija? Nes asociacijos yra Bronislavas Lubys. Ir kam jinai reikalingi iš viso? Ok. Bronislavas Lubys buvo pirmtakas Ta. Lietuvos pramoninkų konfederacijos. Konfederacija tai yra asociacijų asociacija. Tai yra 57 šakinės asociacijos. Tarkim, mėsos perdirbų asociacija, pienininkų asociacija, elektroskėdžių gaminimo. Jo, ir va 57 asociuotos struktūros, kurios įeina į konfederaciją. Konfederacija čia yra LPK. Šiandien tai yra didžiausia konfederacija Lietuvoje, vienijanti, kaip minėjau, 4000 įmonių, 57 asociuotos struktūros pas mus, tada 6 šakinės, tai yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Panevėžys, Šiauliai, Marijampolė. Yra, matyt, tikėtina, kad plėsis ir jie apima 300 tūkstančių darbuotojų. Mhm. Ir kaip jau minėjau, nesikartosiu, tai yra 87% viso Lietuvos eksporto. Tai tik tai 13% lieka nepadengti mūsų šiandien dienai. Tai yra 7% bendro vidaus produkto, beveik pusė Lietuvos bendro vidaus produkto. Nu ir ko gero pasigyrimų tiek. Tai o reikalingai yra tam, kad jinai atstovėtų verslo interesus ir kad pramonė, kuri buvo iki šiol visą laiką mūsų eksporto variklis, kad jinai tokia išliktų. Ja. Bet aišku, sąveikoju su gerovės kūrimu žmonėm. Nes mes visi turime sukurti savo geresnį gyvenimą. Ir verslas yra dalis visos visuomenės, tas, kuris ir kūrė tą pridėtinę vertę, kurią paskui politikai padalina, išskirsto. Dažnai, aišku, šita dalis pamirštama, kas sukuria, o tik dalintojai yra labai svarbu. Aš tave, būdami draugais Facebook'e ir gyvenime, aš tave, kai kartais matau juostoje, tai tu dažnai būni pesimistiškas. Bet ne ta prasme, kad viskas blogai, o whistleblowing'imo prasme. Tai, o vis dėl to, mes esam daugiau optimistinių nuotaikų turėtume laikytis, pesimistinių ar kažkur per vidurį. Kaip mes šiandien stojame mūsų pramonę? Ir Lietuva apskritai. Jo, tai... Mano akim tada gerai, arba pramoninko akim jo. Tai šiandien, aišku, tas džiugesio krikštavimai po truputį jie blėsta. Mhm. Blėsta dėka to, kad, ta prasme, visa pasaulio ekonomika ir Lietuva neišimtis, mes esame pasaulio dalis, kuri labai priklausoma nuo mūsų eksporto, kurį mes sukūrėme. Truputį sėda. Sėda dėl to, kad yra keliamos palūkanos, sės dėl to, kad yra brangesni pinigai patampa, vadinasi apyvartinis kapitalas, iš dalies tai turėtų kažkiek branginti produkciją, bet vartojimas sėda. Sėda vartojimas, mažėja pramonės užsakymai. Na, tai yra loginiai žingsniai, kuriems tiesiog nematau pagrindo labai stipriai nerimauti. Yra kitų geopolitinių veiksnių, aišku, karas Ukrainoje, kuris šiandien dienai, ko gero, sudavė vieną reikšmingiausių smūgių pramonė, tai yra energetikos kaštai. Bet ir tam pačiam žmogui paprastam. Tai kiekvienam iš mūsų tai atsėjo ir noras yra aišku, kad kuo mažiau minimalizuoti šitą rinką, nes pramonė tolygi energetikai. Energetika turėtų būti tvari ir pagaminta vietoje. Mes turėjome vieną problemą, gana gerai tvarkome su energetika, su dujomis, su viskuo, nes suskystintų gamtinių dujų terminalas. Mes lyderiai, norėdami prisijungti prie vakarų skirstomojo tinklo, reiškia, viso su vakarais būti vienoj valtyje, kiti kaimynai galbūt nelabai taip skuba šitoje vietoje, bet mes neturėjome po atominės elektrinės išjungimo savo generacijos. Čia yra didžiausia klaida, kad mes nuo 2009 metų iki va dabar 2000 galbūt pradėjome aktyviau jo nuo 18-17 metų darbuotis, kad atsirastų visas tas, mes turėjome gapą tuščią. Jeigu būtumėm judėję link atsinaujančios energetikos, kuri nebuvo pigi, bet visi sakydavo, mes nupirksim iš Rusijos, kam čia pirkti, ten labai pigu, ten kam čia gaišti laiką. Tai tuo metu buvo toks naratyvas, bet tas naratyvas pavirto į tai, kad mes šią vasarą turėjome brangiausią elektrą Europoje. Pačią brangiausią elektrą, kokia tik tai įmanoma. Tokios... Ten pikas buvo, kiek tas pikas? Ten buvo dviejų valandų pikas, kurį mes visi atsiminsime labai ilgai, nes tas dviejų valandų pikas, tai berods buvo ten rūpiučio mėnesio tarp 4-6 valandos vakaro, nes jis surijo 2 dienų ištisą darbo laiką. Per tas 4 eurai 1 kWh,
reiškia, tai buvo, nu, ta prasme, kažkas. Ir va tie pikai iš tikrųjų suvalgė visų verslininkų, investuotojų, akcininkų pinigus praeitų metų, todėl šiemet mes tas pelningumas, aišku, krytės, dėl to turime problemą dabar į priekį žiūrint, kad tu negali paskaičiuoti savo kainų į priekį pasiūlant pirkėjų sutartį, tu jie truputį užaukštini, tu tampi mažiau konkurencingas ir dėka to ta mūsų pramonė pradėjo trauktis. Bet tai nereiškia, kad pramonė nebus garvežys. Visom krizėm, jeigu mes žiūrėsime krizės Lietuvoje, pramonė ištraukdavo, susikalibravusi, užsiveržusi ting, reiškiasi diržą truputėlį, visą laiką ištraudo ekonomiką. Ir po 8 metų krizės, ir po Rusijos krizės 99 metais. Taip ir šį kartą bus. Aš tikiuosi, kad nebus didelės krizės, jinai nepalyginamai bus daug kartų mažesnė negu buvo 89 metų, nes tai yra neįmanoma palyginti kol kas su nieko. Visi labai sunkiai išgyveno, bet atsigavome labai greitai, vieni iš greičiausiai iš Europos Sąjungos. Ir žiūrint į priekį, aš manau, kad pramonė ir toliau bus lyderis šitoje vietoje, temsta Lietuvos ekonomika. Tam, aišku, mes visi turim stengtis, kad sudaryti sąlygas tvariai, visuomeniškai, pramoniai, moderniai, pramonė 4.0. Ir jau reikia žiūrėti pramonę 6.0. Į priekį žiūrėti, kad mes... O kas čia praskaičiai 4.0, 6.0? 4.0 tai yra sąveika tokia... 4.0 yra pramonės formatas, įrengimai bendrauja vieni tarp savęs, tada 5.0 eina iki galutinio vartotojo, 6.0 tai yra customized kiekvienam žmogui gamyba. 10.0 yra rojus. O, dar nedėjom, dar neskaičiau. Skaistiklas reikia dar. Jo, skaistiklas galbūt, galbūt. Tada tiesiog galbūt, vat, kaip nekurie klausytojai užduoda klausimus, tada galėsime tiesiog turėti bazinės pajamas. Tai yra nieko nedaryti, o ir pinigai... Ir tam bežionėm tokiu būdu. Ir ilgainiui taip, nes mes, darbas, mes jau tada grįšime atgal, tada jau mes pasieksime tą lygį, paskui nuvažiuosime atgal į Darvino laikus, kai Darvinas teigia. Jo. Jo. Mes prieisim prie remėjų klausimų, be abejo, tradiciškai antroji laidos daly. Facebook rašėjai apie demografinės problemas, išsiplėskim, pakomentuok savo tekstą. Verslas negali sau leisti neinvestuoti į demografijos sprendimus. Suprantama, kad reikia investuoti, bet kaip verslas tai gali daryti? Iš tikrųjų, tai yra užburtas ratas. Šiandien dienai, ta prasme, aišku, būtų idealus susigražinti milijoną žmonių išvažiavusi, nes mes 90-ais metais turėjome 3,7 milijono, teoriškai dabar turime apie 2,8 milijono, tai visgi tas milijonas išsivažinėjo, mirtingumas mūsų yra vos ne dvigubai didesnis, 28 tūkstančiai žmonių miršta daugiau negu gimsta, nu ir mes taip važiuojame. Akivaizdu, kad verslui reikia žmonių, mes ir dabar turime poreikį žmonių. Dabar laisvų vietų virš 20 tūkstančių, nepaisant to, kad lygtais artėjame prie tokių sunkumų. Aš bijau statyti arklį prieš, vežimą prieš arklį, bet čia turbūt pereisim ir prie migracijos, tai išsiplės bugeras ir kitokos. Tai aš bandysiu tada, kiek įmanoma trumpiau pasakyti, ir be migracijos mums nėra galimybių atstatyti mūsų balanso. Netgi jeigu visos mūsų dailios lietuvaitės pradėtų turėti šeimoje po 3 vaikus, mes vis tiek būsime mažėjantis. Nes tų pačių žmonių skaičius ir moterų, kaip čia, negražu sakyti, produktyvių moterų, kiekis sumažėjo labai ženkliai. Tai net ir tie, kas lygia dabar, jeigu po 3 vaikus, mes nestatysime. Todėl mes turime žiūrėti per imigraciją mums artimiausių šalių, mentalų šalių, požiūrio šalių, demokratijos šalių. Aišku, mes turėtume visgi kažkaip bandyti atstatinėti tą visą potencialą. Visi sako, oi, imigrantai, tai bus pigus darbuotojai. Čia labai pigu. Nu, tikrai, gingdėvė, pirmoji lietu negali mokėti mažiau negu vietiniam. Pirmoji lietu norėtųsi įdarbinti lietuvius. Ir ta prasme, mūsų gyventojus, nesvarbu, kurios tautybės yra, kurie turi lietuvišką pasą. Taip. Bet daugelį darbų lietuviai jau nesirenka, jau nenori jos dirbti. Jie galbūt dirba tos pačius darbus, bet kituose vakarų šalyse, kur atlyginimai galbūt yra didesni. O čia lieka gepas. Visuomenė senėja. Turime 3 kategorijas žmonių. Tai yra tie, kuriuos mes išlaikome, nes auginame juos, mūsų vaikai. Tada, aišku, ta kategorija, kuri dirba. Yra 3 kategorija mūsų tėvai, kuriuos mes irgi išlaikom. Tai vidurinė kategorija išlaiko ir tos, ir tos. Tai šiandien dienai mes turime virš 1 milijono dirbančiųjų. Ir išlaikome dar 1,8 milijono tų, kurie jaunesni, kurių nėra daug dėja, ir tų, kurių gana nemažai. Ir per ateinančius 2 metus jų padaugės 250 tūkstančių. Čia bus skamba, skamba klaikiai, bet kiek katastrofiškas pirma ta proporcija. Dobė, tai yra pirma didžiausia dobė mūsų. Ir nekalbėt apie imigraciją šiandien dienai, kai mes tada trauksis pramonė, nu aš kalbu trauksis verslas, ne, nes žmonių stiks. Robotai tikrai nepakeisiu, mes turim perkvalifikti žmonės, mes turime daugiau pagaminti su robotų pagalba, bet jie nepakeis žmonių.
ir čia nereikia tikėtis, kad čia bus bedarbių ir visa kita. Čia yra viskas. Pramonė 4.0, kuri labiausiai išvystyta Olandijoje, Belgijoje, Niderlanduose, net ne Vokietijoje. Tenai bedarbystė yra viena iš mažiausių. Tai rodo labai paprastą dalyką, kad pramonė kaip tik skatina, bet aišku, reikės edukuoti žmonės, kad jie galėtų dirbti su tais. Ir matyt, kad mes dirbsim su tam, žinok, 70 metų. Ruoškis. Čia nebus gerai. Aš sėdėsiu ir kalbinsiu žmonės, aš galiu reikia 8. Aš tada jo, mojosiu ten nesukui, bet prasme, bandysime darbuotis. Bandysiu vaikyti robotus. Okay. Jo, tai va, tai iš esmės mes neišspręsime šitų problemų be imigracijos. Dabar, nes šitą dobę ateinančią 2 metų, mums reikia kažkaip išlyginti. Kažkas turi mąstyti tą linkmę ir tikrai kažkas masto. Ir kur link krypsta akis, turbūt ukrainiečiai. Taip, kurie dabar gyvena ir matyt, kuo toliau, tuo daugiau jų liks. Aišku, nežinau, ar tai gražu taip kalbėti, reiškia, kurie negrįš į tėvynę, bet iš esmės daug moterų esančių dabar čia ir su vaikais jos visgi norėtų likti ir asimiliuoti čia Lietuvoje ir tai yra mūsų galimybė. Mhm. Tikrai, aišku, aš manau, iš greitimų šalių sutinkama pažiūra, sutinkamų įvertinimo tie patys baltarusiai gali būti, tie patys, reiškia, iš buvusių Sovietų Respublikų gali bet būti iš... Tik estų nepriimkim. Kaip? Tik estų nepriimkim. Ne, čia jo, mes manau, čia kad... Čia už klausimą ribų. Jo, kadangi mes pavydim jiems pastovėti, nepriimkim. Mes dar labiau pavydėsim, jie bus čia viduje. Ne, negalima. Jo, pritariu. Tai va, taip kad... Tikrai šitie klausimai yra labai skaudus, nes kuo labiau trauksis verslas, tuo labiau trauksis mokesčiai, tuo labiau trauksis žmonių išlaikymas, tuo pačiu pensininku. Mes turime suvokti, o juos išlaikyti vis tiek reikės. O kas augins vaikus, o kas mokės už mokyklas, kas mokės už infrastruktūrą. Tai čia yra kaip tik verslo klausimas. Ir sakyčiau, kad demografiniai klausimai šnekama kiekvieną kartą, bet mūsų tos kadencijos vyriausybės yra per trumpos spręsti tos klausimus. Ir visi nori būti perrinkti, išrinkti, pataikauti, kuo mažiau dirbsime, tuo mažiau ir visą kitą. Mes turim labai pigią valdžią, kuri brangiai kainuoja po to. Paskui jinai mes perkeliam savo neveiklumu visus kaštus ant mūsų vaikų. Taip. Tai va čia yra, irgi reikia suvokti tą dalyką, kad mes dabar tai nukeldami, mes užkeliam savo dar problemą jiems į ateitį. Bet čia bendra europinis, bendra pasaulinis dalykas, baisios skolos yra. Tų pačių Niderlandų tau paminėjau. Jo, bet kol kas kito kelio Niderlandai gal nėra pati baisiausia pagal BVP įsiskolinimą, aišku, yra kitų šalių, bet ir Vokietija vienu metu buvo pasiekusi virš 90%, dabar susigražino kažkiek mažiau. Tai aš tik tai noriu pasakyti, kad visos kitos šalys įsileidžia tos pačius imigrantus, nes jie mato tą visą problemą. Ir jeigu norime judėti į priekį, Lietuva nebus išimtis. Ir kalbėjimas, kad kažkas ateis ir atims kažkieno tai darbą, nu tikrai tai yra nesąmonė. Šiandien dienai, jeigu mes labai greitai užaukštinsim kainas, ir taip Lietuva yra 10 metų mes Europos Sąjungoje lyderiai pagal atlyginimų kilimą. Aišku, mūsų bazė nebuvo labai aukšta, tai čia yra teisybė, bet mes vis tiek 10 metų išlaikėm lyderiai. Yra ir kitos šalis, bet jos nėra tokie lyderiai kaip mes. Taip pat, sakau, čia yra su dviem galais. Ir grįžtant atgal prie demografijos, jeigu mes nespręsime šito dalyko dabar, aš bijau, kad mūsų vaikai tiesiog paims ir išvažiuos. Bet tu tą lokalizuoji valdžiai, vadinkim. Aš lokalizuoju ir kalbu šitoje vietoje, visi palinksi, visi supranta, viskas taip ir yra, bet, nu, gerai. O toliau, pakalbėkim kitą kartą. Ir tas tęsis iki šios dienos. Aš ir tikiuosi mano vaikai, aš noriu gyventi čia. Mano kažkada dėdės ir aš pirmas vaikas, kuris gimėjo netrimtyje. Ta prasme, mano sesuo, jinai gimė tremtyje, dabar gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir ne už tai žuvo, ko gero, mano dėdės, būdami partizanai, 6, 9 metais, už ką mūsų šeimą ir ištrėmė. Aišku, ten tėvas ten buvo dar anksčiau ištremtas į Sibirą, susipažino mano tėvai Sibirė. Sesuo gimė ten, mano pusbrolė, beje, kurie yra akcininkai, jie gimė irgi Sibirė visi. Visi mes esame iš Permės ryties, ta prasme, aš tik tai pirmas vaikas 67-ais, o grįžo 65-ais. Paleido labai vėlai dėka to, kad dėdės buvo partizanai. Neleido grįžti, aišku, į gimtuosius Lazdijus. Va, bet Vilniuje įsikūrė. Tai va, tai tokia situacija ir norėtųsi, kad visgi mūsų vaikai nepabijojo to krūvio, kurį mes jiems užkrauname dabar, perkelsim į ateitį, ne, ir tiesiog, nu, neišvažiuotų į kitą vakarų šalį, kas yra dabar populiaru. Tai kas tada gimsta Lietuvai ir kam tada žuvo tie patys mano dėdės. Tai va, tokių klausimų yra ir aš dėl to į tą demografiją žiūriu jautriai. Kiek tave kaip prezidentą Lietuvos pramoninkų konfederacijos tave pušina vyriausybė, kad tu pieštum gražų vaizdą, ne tik šitą vyriausybę, bet per visą tavo kadenciją?
Ne, sakyčiau, kad pušint, aišku, visi nori išgirsti gerus, geras naujienas. Kai jos yra, tu jas transliuoji. Mm. Pavyzdžiui, per COVID-ą ir aišku, teko pradėti ir mano pirmtakas daug dirbo ir Robertas Dargis ir aišku, prieš tai Bronislavas Lubis darė tam, kad ta pramonė būtų. Bet man, aišku, teko tas pyragėlis, dabar COVID-as, tada Kinijos krizė, tada dabar karas visas tas. Bet aš ir džiaugiausi tuo metu, kaip per COVID-ą mūsų pramonė rodė geriausius rodiklius, nes mūsų originalių lietuviškų produktų eksportas praeitais metais augo 30%. Per visą istoriją nuo 90-tų metų mes niekada neturėjom tokio augimo. Reikia dar vieno COVID-o. Nenori? Nu. Nežinau, jeigu COVID-as nenusinešinėtų gyvybių, jos irgi, tarkim, ir mano įmonė palėtė ir visa kita, ir dėja išėjo geriausi žmonės, Tai aš sakyčiau, jo, pramonės prasme, ekonomikos prasme, COVID-as mums buvo naudingas, nes pagal bendrą vidaus produkto susitraukimą mes buvome antra nuo viršutinės dalies po Airijos, kurie turėjo labai daug vakcinų ir savo biotechnologų, jie augo 3,5 ar 4% BVP per COVID-ą, kai visi traukėsi ten 15-20%, 17%. Mūsų ekonomika iš viso Lietuvos sutraukė -0,7. Mes buvome antri po aerio. Antri po aerio. Tai va šitoje vietoje tas COVID-as davė ir ką jisai davė, tai, kad kai buvo uždaryta Kinija, daugelis pietų Europos ir vidurio Europos šalių tiesiog nusisuko nuo Azijos, nes nebuvo tiekimo, buvo labai išbrangusios logistikos grandinės, buvo sutrukinėjusios, jie permetė užsakymus mums. Ir mūsų apdirbamoji pramonė šitoje vietoje suklestėjo ir parodė labai lankščią kainodarą ir greitį. Tai mes lankstus motherfuckeriai, after all. Jeigu atvirai, aš tikrai stebiuosi Lietuvą. Aš stebiuosi mūsų darbščiai žmonėm. Aš manau, kad didžioji dauguma vis dar yra alkani. Ir mes vejamės, ir mes labai sparčiai vejamės tą pačią Europos Sąjungą, pagal BVP, PPP, BVP, mes lenkiam tos pačius estus. PPP taip, jau kokie 4 metai estus taip, lenkiam. Estus, latvius, lenkus, ispanus. Ja, graikus jau seniai. Graikus jau, tai aš šitoje vietoje sakyčiau, kad ta prasme... Būtų ir Sloveniją greit padarysim, mes kažkur lygiai jau esam ir Čekijai kvepuojame nugarą. Taip. Čekija, aišku, turi pramonę 28%. Šiandien dienai tai yra didžiausia pramoninė. Bet jie gamina Škodą, kuri priklauso vokiečiams, kas gali būti blogiau, double whammy. Škoda, jo, nu, ne vien tik Škoda, Mitsubishi, Škoda, Toyotas. Tatra kažkada mina. Nissan, kažkada buvo Tatra jo. Nenorėtum įsigyti savo garažą? Tiek to. Neturiu tokio didelio jau garažo, nebent gamykloje kažkur teritorijoje to, laikyti. Negalstum... Man, aišku, labai gražu matyti, kai tu turi tokią galimybę studiją turėti Citroeną pro bangų. Ir šitoje vietoje aš tau pavydžiu. Aš, aišku, norėčiau turėti Aston Martin studiją, kur nors arba pas save salone, bet, na, dėja, reiškia, tokių galimybių neturiu. Tik gamykloje, nebent. Nu, tau belieka išprotėti ir turėti kokio nors mūšio maketą per visą stalą. Žinai, kaip amerikonų žaniukai turi. Jo, tokius mažiukus, tokius. Jūs tasgi gamina tos mažiukus. Taip, jūs tas mamantos mūsų kolega. Ja. Na, ne, dar kol kas iki to nedaėjau, bet kas ten žino. Okay. Kinija. Oi, aišku, ten klausimų yra komentaruose, bet aš juos visus šiuo atveju sumesiu į vieną pintinę. Tai ar gerai mes padarėm, ar mes blogai padarėm, ar mes padarėm kažkur per vidurį ir kaip ten su to Taivanu buvo geras aiškiai išdėstik savo kaip pramonininko požiūrį? Nu, sunkus klausimas. Aš žinau. Labai sunkus klausimas. Aš dėl to tai taip ilgai šiandien savo nesąmonėm. Jeigu atvirai, reiškiasi, kaip dėl Kinijos. Kinija ilguoju laikotarpiu darydama daug nesąžiningų dalykų, finansuodama savo verslą, savo energetiką, iškraipo visą ekonomiką. Čia ilguoju periodu, nes jie tikrai subsidijuoja tas pramonės šakas, kurios turi didžiulį ateitį. Tiesiog valstybės politika prasideda nuo energetikos. Energetika nieko nekainuoja, pinigai paskolų formą daromi, bet jų gražinti nereikia. Ir subsidijuoja tas pramonės šakas, kurios turi ateitį. Ir tokiu būdu, aišku, jie nužudo tas nepriklausomai rinkoje veikiančias įmonės, ypač demokratiniam pasaulyje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Europoje. Tai va, tai vienas dalykas. Tada, aišku, ilgojo periodu mažėja darbo vietų ir visa kita. Iš kitos pusės tas produktas pinga. Ir jie įvykdo masto ekonomiką ir jie atpigina tą patį produktą. Tai čia reikia visada pasverti, kiek tai naudinga, kiek nenaudinga. Ilgojo periodu tai nenaudinga, ir aš visada tai sakiau, kad nebūna
uždyka jokio sūrio. Sūris tik pelėkautas. Tai čia ir buvo sūris, ant ko pasikabino Jungtinės Amerikos valstijos prieš 30-40 metų. Tada Europa paskui nuėjo. Mes pardavėm technologijas, mes vystome technologijas, mūsų institutai tikrai patys inovatyviausi Europos Sąjungoje, nes aš daug dirbu su jais, jie kūrė technologijas ir paskui mes jų neįgyvendinam pas mūsų šalyse, nesukūrėm tos pridėtinės vertės. Tai vadinasi, mes mokesčių mokėtojų sąskaitą atiduodam technologijas kitiems, nes kinai viską pagamins. Da. Bet ilguoju periodu užsisuka grandinė, kad mes tampam priklausomi nuo jų. Da. Ir tada ateina diena X, kai buvo per COVID, kai žiūrėkite, mes neturime aspirino gamybai skirtų medžiagų, nes tai neapsimokėjo gaminti Europoje, mes norim gaminti tik aukštą pridėtinę vertę turinčius komponentus. Bet Kinija užsidarė. Negaunam aspirino, negaunam komponentų vaistams, elementarių. Tas pats atsitiko ir su pramone daugeliu atveju, ir šiuo atveju apie silicį, kurio dabar 92% pasaulio silicio yra gaminama Kinijoje. Tu rašėjai Facebook'e tokį dramatiškį ir aš padarėjai apie tai jo. Jo, tai aš kalbėjau, kad buvau, nu, čia Lietuvos auditorija, tai galiu kalbėti, Europą šiaip tai neminėčiau tų visų dalykų. 18 metais buvo paskutinis, kuris išėjau iš vienos komisarės kabineto durų, sakydamas, skirkit Vokietijos pramonį, Vokietijos, Jungtinės karalystės, Prancūzijos ir, aišku, tame tarpe sąlyginai truputėlį Lietuvos pramonės, subsidiją išlaikyti silicio gamybą. Bet pagrindė gamintojai tai Wacker Chemie, vokiečiai, Basfas, Hamlockas amerikiečiai buvo Jungtinėje karalystėje. Skirkit jiems 4 milijardų eurų subsidiją, mes išlaikysim šitą visą pramonę čia. Ką reiškia silicis? Visi įsivaizduoja, kas tas silicis, kas? Silicis tai yra naujos kartos baterijos grafeno, kurios ateina į rinką 10 metų bėgėje. Silicis tai yra puslaidininkis mikroelektronikoje, lustas tai yra aukščiausia kategorija silicio, pačio švariausio, iš kurio gaminamas mikroschemas, ir silicis tai yra saulės elementų waferis, ant ko paskui viskas yra užnešama ir padaroma, ir silicis tai yra ir stiklas, ir begalės puslaidininkių visų, puslaidininkis yra silicis. Taip. Tai vat, mes turėjom tą visą pramonę, buvom lyderiai Europos Sąjungos mastų ir pasaulio savo technologijom, bet mes neturėjom masto ekonomikos ir mes neturėjom pigios elektros. Ką padarė Kinai? Po to, kai buvo nutrauktas antidempingas prieš Kiniją, visos silicio gamintojai persikraustė į Kiniją, nes jiems buvo sumokėta už padėvėtą jų įrangą, perkelė visas gamyklas kaip už naują. Ir viskas. Ir mes, turėdami čia apie 30% pasaulio gamybos, likom, dabar tik tai Norvegija yra berods su 6%. Viskas. Visa kita yra Kinijai. Tai mes pradom visą strateginę žalvą. Tai tada reikėjo 4 milijardų išlaikyti tas įmonės, kad jos būtų konkurencingos, kad palaikytų kainą. Šiandien dienai mes investuojam 45 milijardus, kad susigražinti tą pramonę atgal. Tai kur matematika? Praėjo 5 metai. Mhm. Tai ar čia apsimoka 5, reiškiasi, kiek čia kartų, 12 kartų kelti atgal? Tai čia viskas mokesčių mokėtų pinigais. Tai tas netoleregiškumas ir tas politikos trumpalaikiškumas, nes tuo metu tai buvo pigiau ir paprasčiau, nes nereikėjo gaidinti santykių su Kinais. Ponė Merkel nusprendė, kad automobilių pramonė yra prerogatyva, nes Kinai pagrasino, kad jie neįsileis ar Volkswagen ar kitų gamintojų reiškiasi į savo rinką, neleis jiems plėstis tenai ir to pakako, kad sakytų, ai, mai galas. Nu ir tokiu būdu nubraukėme yra visa pramonė šaka. Šiandien dienai mes priklausome nuo mikroelektronikos, nuo visų jų. O tai yra ateitis, tai yra bet koks robotas, bet koks Taip. Kompiuterinis dalykas, jis neveikia be mikroelektronikos, be mikroschemų, kurie yra gaminami iš silicio pagrindų, tie patys waferiai, kurių yra užnešama. Tai va, tai jo. Čia yra, manau, kad klaidos, kurių negalim daryti. Kritinius dalykus mes turim turėti patys ir išlaikyti juos, nepaisant to, ką be kalbėtų ir kaip ekonomiškai be atrodytų. Vaistai, maistas, energetika, ir pramonės kritinės medžiagos. Dėl to yra tas dabar Strategic Raw Material Act, kurios mes turim sutraukti ir turėti tų atsargų, kad mes galėtumėm ir toliau gaminti tuos pačius mikroelektronikos elementus, kurie paskui ir automobilius, ir į karo pramonę, ir visur kitur. Jeigu mes jų neturėsim, mes vėlgi priklausysim nuo kinų. Ir kas bus, jeigu tarkim nedaug dėvėje kažkada mūsų užpuls, kuo mes ginsimės? Tai dėl to šitoje vietoje Kinija nėra vientis atsakymai. Iš kitos pusės Kinija yra didžiulė ekonomika, didžiulė rinka. Čia aš negatyvą pasakiau, ne, kas okay. buvo, reiškia, prieš, dabar kodėl už Kiniją. Masto ekonomija iki šiol tai buvo integruota pasaulio žaidėja, integruoto pasaulio žaidėja ir demokratinė žaidėja. Aišku, pastarosius galbūt 8 metų tas kito ir va čia šitą pokytį jau reikėjo pastebėti, kai tas pokytis atsirado, reikėjo galbūt stabdyti arklius ir investuoti, neinvestuoti ten, nes visos
inovacijos ir technologijos, kurias aš minėjau, buvo išrastos Europoje arba Amerikoje. Kam čia mums gaminti, teliotis? Tai Kinija pagamins. Buvo atiduotos tenai. Dėl to jų šuolis ir įvyko didžiausias. Mes kūrėme technologijas, aš kalbu, ne mes Lietuva, taip. Bet Europa ir Amerika kūrė technologijas, bet mes jas padovanojame Kiniją ir jie dabar dėka šoko. Jie dabar su AI, dirbtiniu intelektu, ta prasme, jie dabar yra vieni iš lyderių, nes jie adaptavo prie savo mechatronikos. Aišku, kartais kokybė labai nusileidžia gamybos visos, išpildymo technologijos nuo automobilių iki viso kito, bet jie labai sparčiai vesi. Jie labai padarė didelį šuolį. Tai dėka to, kad mes davėm jiems technologijas. Dėka to, kad Europa ir Amerika investavo tenai didžiulis pinigus, nes jų augimas buvo kiekvienas norėjo gražos. Ir netgi pakuotės kultūra, jeigu dar prieš kokius 7 metus tu prekiai iš Kinijos gauni ir tu matai, kad ten vien klaidos instrukcijų, tai dabar klaidų tik viena kita yra. Ne, jie tobulėja, bet pasaulis be Kinijos vėlgi egzistuoti irgi negali. Mes irgi turime suvokti, kad tai yra tas gėris blogis, kuris vis tiek ar vienu ar kitu atveju reikės su juo bendradarbiauti, nes šiandien dienai ten yra sukaupta didžiulė bazės strateginių medžiagų. Lytis, daugelis retųjų metalų, kurie vėlgi naudojami mikroelektronikoje. Baterijos ir visa kita. Tai čia Ukrainoje toj prikas, optimistiškai Nu, dėja, jis yra prie Slavensko, už kurį, kuriame dabar, kiek žinau, yra rusai dar vis. Kur reikia dar pakast kai ką. Taip, tai čia irgi tas dalykas, lyčio yra visur, net ir Lietuvoje yra, bet konsolidacija ir purity, reiškia, tankis yra kitoks. Kinai nėra taip, kad jie itin žiauriai yra pririšti prie pasaulio ekonomikos ir jiems pradėti karą tiesiog būtų ne biznis. Aš tikiuosi, kad taip ir yra. Tikėkime. Tikiuosi, kad taip ir yra, bet ekonomikos karo jie nenorėtų žaisti, aš manau, nes jie labiau priklausomi nuo vakarų pasaulio. Bet aišku, pastarėjai kelių dienų įvykiai kelia rimtą nerimą. Vizitas, turiu minėti. Vizitas, pasirašyti sustarimai ir tas bendradarbiavimas kelia nerimą, kad nežinau, kiek tai yra ten vieša, ne vieša, bet teko skaityti privačiuose portaluose, kad šiandien dienai iraniečių numušti dronai, tie, kurie yra numušti Ukrainoje, labai tikėtina, kad jie yra pagaminti su kiniška mikroelektronika, kurių nėra atpažinimo ženklų. Tai vadinasi, jau bandoma nuslėpti, kas pagamino, kaip pagamino, koks tranzistorius, rezistorius ir mikroschema, tai akivaizdžiai kelia nerimą, kad tai yra gana nauji gaminiai. Jeigu Rusija yra blokuojama su mikroelektronika, tai vadinasi, iš kažkur kitur jie ateina. Taip, taip, taip. Tai čia vat kelia klausimų, bet be Kinijos, aišku, būtų labai sunku. Ir turime suvokti, kad geriau būtų, kad jie visgi liktų su demokratiniu pasauliu ir mes kartu kurtumėm ekonomiką. Bet kad ten labai prasti popieriai ideologinė prasme, ten jau pas juos jau politrukai atsiranda darbo kolektyvose. Jie buvo visada. Aš Kinijoje esu buvęs ne vieną kartą ir jeigu vakare neturėdamas ką veikti, reiškia, kokioj nors tolimoje gamiklėlėje, kuri gamina silicį, vat būtent, galimai gal kur kažkada anksčiau būdavo, kad išnaudodavo įgūrų darbą. Pastaruoju metu mes žaliavas perkame tik iš Taivanio ir iš kitų tiekėjų, ta prasme, pasaulio. Jau iš Kinijos šiandien dienai mes praktiškai nieko nebeperkam. Ir tikiuosi, tas tai bus. Tai įsijungus vietiniam viešbutėlėje televizorių, čia prieš kokį 10 metų, ne 12, visada vakare vykdavo tai, kas vykdavo gyvenant Tarybų Sąjungoje. Būdavo filmas apie karą. Ir ten tos raudonos žvaigždės mums priimtinos mūsų laikų, ten bėgiojo ir kariavė su kažkuo. Kas tie kažkie, tai yra svetimšaliai. Tai jau tada tas buvo. Tai politrukai buvo visada. Visgi turim suvokti, kad tos valstybės santvarka yra komunistinė. Taip. Taip. Ir turim suvokti vieną dalyką, kad jie vis tiek nori ginti savo įsitikinimus. Ir artimiausias draugas yra šalis, kuri buvo kelrodė žvaigždėjams ir kuri subirėjo, aš manau, jų čia didžiausia... Estija. Apie Estiją kalbėjau. jo, apie Estiją, jo. jo. Tai vat subirėjo ir jiems yra didžiulis nerimas. Ir jie labai pergyvena ir dėl to matyti, jie ir palaiko tą šalį, kad jie tikisi, nes kai kurių vadovų noras yra atstatyti tą šalį. Okay. Mūsų drąsios šalies žingsniai – Taivanas ir visa tai, kas yra aplinkui. Ar mes padarėm klaidą, ar mes nepadarėm klaidos, ir ar mes buvom ledlaužiukų, ar vis dėlto tai buvo klaida? Aš matau, kaip ekonomiškai tai galbūt... trumpuoju periodu tai buvo klaida. Taip, trumpuoju periodu, taip. Ilguoju periodu mes dar pamatysim. Galbūt, kad tai buvo ledlaužio strategija. Okay.
Galbūt. Vėlgi, vat, nuo visų šitų įvykių ir šitoje vietoje galbūt mes išvelgiam žymiai anksčiau arba mūsų politikai išvelgia. Aišku, ko reikėjo šitiems visiems dalykams, tai vienintelio dalyko. Iš anksto įspėti pasiruošti. Nes tas smūgis, kuris sureagavo, reiškia, kuris atsitiko vieną dieną sustabdžius, na, jisai buvo skaudus. Aš supratau. Jisai buvo labai skaudus. Ir dėja, kai aš jau sužinojau apie tos atsavybės atidarymą ir visą kitą, aš sakiau, ruoškimės finansiškai, tai bus. Ir labai ilgai užtruko pasiruošti tom finansiniam priemonėm, kad įmonės galėtų išgyventi. Turime suvokti, kad Kinija, ribodama importą iš Lietuvos, tai iš esmės jinai turi tokią teisį. Tu gyveni savo namuose, o dabar aš atėjau pas tave pastuksinau, tu sakai, ne, aš užsiemęs, neįsileisiu, tai tavo teisė. Bet kai mes turėjome apmokėtas prekes, aš teinu parduotuvę, kuri priklauso Algiui Greitui, sumokėjau pinigėlius, man pažadėjo parduoti gražų Citroeną 82 metų ir sakai, palaukite techninės problemas, ačiū už pinigus, gavau, viskas tvarkoju, bet aš palaukite. Ir taip tu lauki. Ir jie neišsinčia. Tai va čia buvo didžiausia, sakyčiau, didžiausias piktis pramonės, kai tu sumokėjęs pinigus, atėjęs nusipirkęs, tu negavai. O priežastys įvairios, patikrinimas mūtiniai didelį eilė į laivą pakrauti, nes spėjom, kaip tik mūtinę patikrinę, už kurią tu susimokėjai, už patikrinimą reikia susimokėti pačiam. Atrenkami atsitiktiniu būdu. Ir taip tris kartus. Ir tai dar vienas įrodymas, kad tu negali bizniautis su velniu. Taip, dėl patikimumo šitoje vietoje iš tikrųjų jas patys savo išsikasė duobę, nes mūsų atveju tai buvo tikrai skaudu ir sunku. Kaltė, aišku, dalinai irgi tenka ir vyriausybė, nes mes nepasiruošėme, mes kalbėjome, kad tai reikėjo pasiruošti, bet ilgojų periodų, tarkim, tai buvo skambutis ir galbūt diversifikuotis mums daugiau su kitom rinkom. Dabar Kinija atleidom, nu, atleidinėja visą, tą prasme, prekybą, nes yra byla PPO, pasaulinė prekybos organizacijoje, kur būtent tie dalykai yra užfiksuoti. Atsiprašau, ir aišku, jie dabar nenori tų visų problemų ir jie viskas okay. veikia, viskas tvarkoj. Tai trumpuoju periodu klaida ekonominė prasme, ilguoju periodu aš dar to nežinau. Gali būt, kad mes po šitos klaidos tapsime dar labiau atsparesni, vystome santykius su tuo pačiu Taivanu ir tikiu, kad su Taivanu anksčiau ir vėliau mes pasieksime tuo pačiu 300 milijonų eurų eksportą iš Lietuvos vieną Taivaną, ką mes turėjome iki tol į Kiniją. Dėl importo iš Kinijos aš labai stipriai abejočiau, kad jisai mažės, nes visgi tai yra pasaulio fabrikas. Ir akivaizdu, kad nuo to laiko, kai prasidėjo problema su Kinija, mūsų importas iš Kinijos užaugo 40%. Okay. Gerai, pereikim prie rėmėjų klausimų ir čia tavo valioje atsakyti, kaip tu nori, bet aš patarčiau labai neįsiplės, nes jų yra nemažai, gerai? Taip. Arnoldas, ar šiuo metu verslas jaučia Kinijos pyktį? Ar įmanoma pagaminti saulės modulius be Kinijos naudingų iškasenų? Ką Lietuvos pramonė darys, jei Kinija užplūs Taivaną? Čia forvaterija to, ką tik šnekėjom. Jo, geras klausimas iš tikrųjų. Europos Sąjunga ruošiasi tam. Iš tikrųjų, va, tas aktas, apie kurį aš kalbu, kai mes būtumėm neišleidę, tada išleidę 4 milijardus, bet ne 45, yra noras sukurti visą vertikalę. Visą vertikalę nuo silicio, kuris yra ir Lietuvoje, ir visur kitur, iki galutinio produkto. Tai jeigu tokio atveju atsitiks, tai mes turėsime vėl savo vertikalę sukurtą su visa pridėtinė verte mūsų Europos Sąjungoje, skirtingose šalyse. Tas pats yra su lyčiu, kalbant apie Portugaliją, Ispaniją, kur yra iškasenos, Suomija, Norvegija, Švedija, kur yra daug lyčio atsargų ir dėl to ten tos gamyklos dygsta. Tai aš tikiuosi, kad alternatyvų bus trumpojų periodų, na vis tiek šiandien dienai 92% silicio yra kiniško, nepaisant to, ar tu perki iš Taivano, ar tu perki gerą produktą dalinai ir iš Japonijos, nes vis tiek žaliava ateina iš tenai, preliminarė birta, nes energijos kaštai yra patys pigiausiai toje pačioje Kinijoje. Ir aišku, kad tai yra anglis, tai yra nešvarus silicis, tarkim, ne iš atsinaujančios energetikos. Ilguoju periodu, aišku, mes turėsime savo jūrinį vėją, kuris įgalins mus gaminti tą patį silicį konkurencingą Europos kainą, nes tai yra jau tiesiog jau paskaičiuoti visi dalykai. Pasmerkta. Jo, prašau. Pasmerkta. Tai yra iš tikrųjų pasmerkta. Ilgainiui turėti čia reikia tik tai, kuo greičiau įgyvendinsim, kuo daugiau turėsime pigios elektros, tuo suvešės mūsų pramonė ir žmonės. Ką daryti trumpuoju laikotarpiu? Ta prasme, bus labai paprasta, aišku, galime orientuotis į norvegišką silicį, kurio nėra daug. Europos pramonė sunaudoja 7 kartus daugiau silicio, negu Norvegija pagamina, bet matyt, plėstusi tie visi gamybos apimtis. Okay. Evaldas klausia, kada bus 4 dienų darbo savaitė?
Na, aš manau, kad kai kurios valstybinės įstaigos jau turi tą 4 dienų darbo savaitę ir aš manau, kad čia vėlgi priklauso, jeigu nejuokaujant, ir mes ką tik kalbėjome apie Kiniją, kurie 240 valandų, tai yra normalus darbo laikas, įskaitant šeštadienį. Mhm. Jo, tik sekmadienį ilsimės, tai klausimas, kaip mes ruošimės konkuruoti. Tai vienoje pusėje mes norime būti kaip Kinai, reiškia visą tą turėti, ir, o kitoje vietoje mes norėtume ilsėtis. Labai sudėtingas klausimas. Aš manau, kad tai yra iš tikrųjų nuo profesijos. Jeigu pardavėjas, aš kaip pavyzdžiui sakau, paslaugų teikėjas, uždirba įmoniai ir pats savo užsidirba tiek, kad jis gali dirbti 4 dienas, jis ir dabar gali ilsėtis. Mhm. Bet jeigu tai yra gamybinis konvejeris, prie kurio mes turime pagaminti produktą, na, tai aš manyčiau, kad šitoje vietoje būtų sudėtingiau. Ir tada tie patys kaštai pakiltų ir aš manau, kad mes taptumėm nekonkurencingi. Ir tada tas pats Arnoldas, matyt, sakytų, aš nenoriu čia gyventi, aš važiuosiu į Angliją. Evaldas atsiprašau jo. Evaldas važiuotų į Angliją, dirbtų ten tas pačias 240 valandų ir uždirbtų daugiau. Ir jam nereikėtų tų 4 valandų. Anglijoje dirbtų pas Kiną. Galimai pas Kiną. Karolis, apar didžių Lietuvos miestų, kurie rajonai turi patraukliausias sąlygas kurtis įmonėms? Aš manau aplink Kauno regioną. Ja. Matau Kauno regioną ilgąją prasme kaip... Dėl logistikos? Pramonės ir dėl logistikos, okay. ir dėl galimybės, nes pramonė, jinai vis tiek tai yra dalis energijos išteklių, mes turime suprasti. Mhm. Energija turėtų būti korčiau pramonės. Mhm. Tai šiandien dienai vėjas, saulė arba prie jūros, nuo jūrinio vėjo, kuo arčiau yra vartotojas, tuo mažiau mes disbalansuojam, reiškia, į tinklą, tuo pigesnė yra elektra, tuo daugiau galimybių. Tai Kauno regionas ir Klaipėdos regionai, jie yra šiandienai didžiausiai plėtros, švarios pramonės plėtros, automatizuotos pramonės plėtros ir aš manau, kad išeinant iš tų didmešių Vilniaus, Kauno, Klaipėdo, Šiaulių, Panevežio, Alitaus, manau, kad koncentruosis viskas aplink Kauną ir link Pajūrio. Ir tai yra mūsų kryptis, nes aš manau, miestai šiandien dienai tikrai turi kurti galbūt paslaugų sektorių, galbūt programinį sektorių, tą didesnę pridėtinę vertę. Pramonė, nors jinai yra švari, iš tikrųjų, palyginus, kaip visi įsivaizduoja pramonę ir kas yra pramonė šiandien, tai vat kviečiu visus apsilankyti ir pasižiūrėti, dalyvaujam su verslo žiniom, čia nereklamuojam verslo žinių, bet dalyvaujam su verslo žiniom pramonė 4.0. Dabar lankome gamyklas kartu su redaktoriumi ir su Ernst & Young konsultantais, aukščiausiais vadovais, kurie skaičiuoja kiekvieną panaudotą atvejį programinės įrangos, optimizuotą energijos kaštų ir visą kitą. Na, būsiu atviras, man širdis dainuoja. Man tai širdis toliau dainuoja nėra plan, proletariato periklos, ne? Proletariato perikla mažėja, kuo toliau to daugiau. Net buvau labai nustebęs vienoje gamykloje Šiauliuose, kur aš mačiau žmogų, kuriam ko gero link 70 metų, kuris puikiai programavo staklyną, ja, kuris gamino tam tikrus dalykus. Ja, tai. Aišku, sidabrinė ekonomika irgi ateina. Aš kaip ir kalbėjau, mes dirbsime irgi ilgai ir laimingai. Sidabrinė čia dėl... Jo, kai jau... Pas mane platina, ne sidabras? Nu, atsiprašau. Na, tu mane... Pas mane dar paladis taip. A, paladis? Arba sidabras, jo. Jo. Paladis. Gerai. Aš jokios, nes mano žiedas iš paladžio. Nerijus, kokius matote didžiausius ekonominius iššūkius Lietuvoje per artimiausius porą metų? Ačiū. Prieiga prie kapitalo. Mhm. Nežinau, kokia ši žema bus energetika, nes turiu abejonių, kad neturint tos pačios piktosios kaimynės Rusijos energetinių išteklių, nežinau, kaip užsipildys dujų saugyklos. Ir šitoje vietoje vieną iš suskistintų gamtinių dujų išsipildyti neišeis, nes Kinijos ekonomika kyla, jie pabunda po letarginio covidinio miego ir jie pradeda vartoti daug. Rusija, nepaisant to, kad turi begalės dujų, bet negali jų transportuoti, nes tai yra labai siauri vamzdeliai kol kas. Mm. Tai vadinasi, viskas eis per suskistintas gamtinės dujas, kurias mes irgi perkame, mes irgi nenaudojam vamzdžių iš Rusijos, ne, mes perkame viską kitur. Kylant dujų kainom, kils elektros kaina ir tada, aišku, ateitie galimai mūsų konkurencija mažės. Kai kurios šalis to neturi. Amerika to neturi, ten dujų kainos laikus, jiems jie turi savo energetinius išteklius labai gerai. Ta pati Norvegija, Švedija turi daug hidro ir turi daug jūrinio vėjo, tai jų savikaina vėlgi bus kitokia. Tai gali būti, kad tos išsivysčiusios šalis turės pigesnę elektrą ir mes šitoje vietoje būsime nustumti, dėka to mažės mūsų eksportas, aišku, mažės pajamos. Ir tai atitinkamai atsilieps žmonėm. Tai va čia ir antras dalykas, aišku, brangstantis pinigai.
su ECB ir ta prieiga prie kapitalo, nes norim, nenorim, mus visi laiko pafrontės valstybė Europoje ir tų investicijų srautas toks, kol kas, ačiū Dievui, jisai labai nemažėjo, bet manau, kad jeigu užsitestų karas, jisai ženkliai sumažėtų ir rizika padidėtų ir tie pinigai pabranktų. Tai be to, kad mes neturim pigių energetinių išteklių kol kas ir savo generacijos, apie kurią dabar darome ir skubome, kokio įmanoma daugiau, tai reiškia, mes ir neturėsime pigių pinigų, vadinasi, bus brangus, tai vadinasi, mūsų produkcija bus per brangi. Ir aišku, viduje gyventi bus brangu. Ir baisiausiai, ko aš bijau, tai tikrai bijau brangumo ir ubagiškumo. Tai bus brangi šalis, o šiaip neturtinga šalis. Justinas, kaip pramonės vystimas Lietuvoje pakeistų ar nepakeistų pigių imigrantų darbo jėgą? Ar jūsų nuomonė valstybės turėtų skatinti šį modelį? Kažkiek palėtėm tą, bet jeigu... Jo, mes palėtėm, aš manau, kad pirmoje, aišku, reikia įdarbinti lietuvius ir susigražinti, kiek įmanoma, visus kitus, bet tai ne yra visus, labai... Ne visus, tegul lieka buduliai tenai. Nu, tai buduliai, jo, jau matyti, jau ten asimiliavosi, gal ir liksio, jo. Jei kas išsiusimėsti, jo, jeigu grįžtume, susidavo. Buduliai vedė ten ladetės. Ladetė, žinai, kas yra ladetė? Ne. Berniukiška merga angliškai, a. matyt nuo led, a, ta, okay, kuri ir išgert gali, ir pergerstų, ir į galvą duos. Supratau. Čiavo žmona. Supratau, okei. Tai va, tai grįžtant atgal, aš manau, kad be imigracijos mes kalbėjome, mes neišgyvensim šitoje vietoje. Ir imigrantas, jis neatima darbo vietos pasikartosiu, nes tuom turi sumokėti tą patį. O tinkami geri imigrantai, asimiliuojantis krikščionės, ta prasme, bent jau, na, ir stačiatikiai vis tiek tai yra krikščionės, ta prasme, jie tikrai galėtų žymiai lengviau asimiliuotis pas mus, negu, kad, tarkim, nu, kažkas kiti. Ja. Tai aš už tai, kad tai būtų, nes tai ateityje bus ta jėga, kuri gyvens Lietuvoje, kuri mokės mokesčius. Jeigu įdomu kažkam, aš galėčiau pasakyti, kiek kainuoja vienas imigrantas paprastai laivybos įmonė. Labai paprasta formulė. Galiu? Žinoma. Ja. Šiandien dienai, tarkim, yra įmonė X iš Pajūrio, kuri remontuoja laivus. Ir pas jie susidarė eilė. Yra 100 atrinktų suvirintųjų, kokybiškų suvirintųjų iš Indijos, kurie negali patekti į ambasadą dėl to, kad yra eilės ir visa kita, užsiregistruoti, gauti vizą ir atvažiuoti. Įmonė prisirinko užsakymą iš tų pačių šiaurės šalių partnerių pataisyti, padaryti, pagaminti laivus. Ir jinai be to, kad tas įvažiuojantis imigrantas iš Indijos, ane, gauna 3000 eurų bruto algą, nemažiau. Iš tų 3000 eurų algos, ane, mes turime beveik 36 tūkstančius eurų, ką jisai gauna, bet be to dar 18 tūkstančių eurų socialinis, PSD, mokesčiai. Bruto, aš patiksinu, čia su mokesčiais. Čia su mokesčiais, jo, tai minus, ta prasme, 1,8 rankas kažkur, tai, bet dar yra priemini ir visi kiti. Tai va, tai nuo to vieno žmogaus yra nesumokimų mokesčių dalis, yra beveik 24 tūkstančių eurų valstybėje, kurie atitenka. Įmonė, kadangi jinai vėluoja, jinai dar moka baudas, jinai sumoka, tarkim, ten, nežinau, irgi 50 tūkstančių eurų, skaičiuojant ant vieno negauto darbuotojo. Ir mes tada turime sumuštinį, kuris kainuoja valstybė labai brangiai. Nes ji neturi kitų specialistų, lietuviai, matyt, dirba norvegiškose gamyklose, suomiškose gamyklose, kur, matyt, gauna ne 3, bet 5 tūkstančius eurų, ne. Ir mes negaminam tos produkcijos. Mūsų eksportas kenčia, mūsų rodikliai kenčia, tai vat ką reiškia vienas neįvežtas žmogus. O įsivaizduokim jų šimtą. Kiek mokesčių tada susirenka čia? O jisai dar išleidžia pinigus, jisai eina į partuvę, gyvena, jam namuosi būstą, vadinasi, renka kitus mokesčius. Tai kalbėti apie imigrantus būtų juokinga, nes čia yra senai pasenusi sąvoka. Skaičiuokime per piniginę prizmę, aišku, mes negalim prileisti nepatikimų žmonių, tai čia akivaizdu, kad turi būti, tarkim, iš tos pačios Rusijos arba Baltarusijos, turi būti patikrinami visi ir kas tai per žmonės. Ir iš kur, savaiminiai dalykai. Jo, bet be jų mes nieko nepadarysim ir tai yra praradimai. Okay. Tai siūlyčiau visgi galvoti apie ateitį, kas tos vaikus išlaikys, bet nenoriu užlaikyti, mes jau kalbėjome apie tą temą, kas išlaikys pensininkus ir kas išmaitins mūsų vaikus ateityje. Okay. Darius, kaip spręsti darbuotojų trūkumo problemą logistikos sektoriuje? Geras klausimas. Šiandien dienai pas mus yra, ko gero, 60% yra užsieniečių. Taip. Iš tos pačios Baltarusijos, Kazakstano, Uzbekistano, kurie dirba vairuotojais. Na ir aš manyčiau, kad mes neturime kitų išeičių, nes lietuviai nenori dirbti vairuotojais. Jie turi visai kitokią pridėtinę vertę. Tiem žmonėm, o logistikos sektorius gerais laikais, tai yra už praeitais metais, iki mobilumo paketo įvedimo generavo 12% BVP. 12.
Tai vat prie pramonės 21%, pridėkim 12, na ne, mes turim 32%, tai yra tie 32% iš 47%, kurios generuoja visą LPK. Nes dar energetikai, bankininkai, finansinis sektorius, dalis paslaugų sektoriaus, tai vat suvokime, kokio dydžio tai yra, tarkim, generavimas. Ir logistikos sektorius yra labai svarbus taip pačiai pramonė, nes kuo didesnis logistikos sektorius, vadinasi, tuo didesnis judėjimas, tuo pigesnė savikaina atvežti ir išvežti produktą. Logistikos sektorius be pramonės negali gyventi, kaip ir pramonė negali gyventi be logistikos sektorius. Ir čia mes buvome labai stiprus. Europos kontekste matyt, tas stiprumas badė akis ir atsirado mobilumo paketas. Ir čia šitoje vietoje, aišku, truputį piktas esu, kad dalis mūsų europarlamentarų nesudalyvavo kertiniuose balsavimuose. Ir tas įstatymas buvo priimtas 3 balsų skirtumų, kai dėja iš mūsų žmonių 5 neatskrydo. Pavėlavo į balsavimą. Taip. Justinas dar klausia, ar karas Ukrainoje Lietuvos pramonė verčia susitraukti, ar kaip tik atsiranda galimybė išnaudoti potencialą, kuris iki šiol buvo neperspektyvus? Geras klausimas irgi, aš manau, kad tai daugiau leidžia sukurti naują potencialą. Deja, mes neturėjome jau, mūsų pokalbio pradžioje kalbėjome apie karinę pramonę. Mes jos neturėjome, bet tai leidžia sukurti naujovišką pramonę, kuri reikalinga taip pačiai kariniai pramoniai. Tai yra energetinė infrastruktūra, yra daug produktų daroma, tai yra tie patys galbūt ir dronai, ir ta pati programinė įranga atskira, kuri yra daroma šiandien dienai. Ir, aišku, tai yra ir gynybos pramonė susijusi su technikos remontu, detalių gamyba, tų pačių savaeigių haubicų, dar kažko. Tai tas viskas vyksta. Tai aš manau, tai yra didesnė galimybė persiorientuoti ir turėti, nes matyt, kad tikėtina vis tiek turint tą tokį kaimyną, kuris nepasikeis labai greitai. Ne. Baltarusija galbūt kažkada tikėtina priarties su vidiniais perversmais viduje, bet su Rusija tikėtis to, manau, kad yra beviltiška. Tai šiandieną vis tiek turime tam ruoštis, tai yra galimybė. O aišku, kas nukentėjo, tai nukentėjo tą patį plieno pramonę. Statybos viskas, nes visas plienas, armatūra, visos konstruktyvai, visi ėjo iš to paties Mariupolio gamyklos, kurią mes matėme, kuri buvo pilnai subombarduota. Azovstalis 70% plieno, dar iki karo eidavo būtent iš Ukrainos, kuri neturėjo ten papildomų apmuitinimo ir viso kito, ir mes turėjome. Tai apie ką Lietuvoje niekas nežino, aš pirmą kartą girdžiu tai. Nu, bet aš ne pramonininkas, sorry. Jo, tai visos statybos, visa armatūra, visas konstruktyvas, metalas vykdavo iš tenai pagrindę. Okay. Ir trečias, iš Justino, kokia jūsų nuomonė dėl karantino metu atsiradusios ir išpopuliarėjusios praktikos didelį dalį darbo laiko darbuotojams dirbti iš namų? Aha. Priklauso nuo sektoriaus. Tai. Jeigu kompiuteriniai žaidimai, tai gali žaisti iš namų. Bet matau, kad daugelio atveju efektyvumas iš namų krenta. Ir aišku, vėlgi, kodėl nuo sektoriaus, jeigu tai yra pardavimai ir žmogus puikiai susitvarko, tai aišku, kam jam būtų ofise, jisai gali tvarkytis, jeigu jisai sugeba įgyveninti planus, kurie yra, aišku, realūs, neužaukštinti, bet su tobulėjimu į priekį, tai aš nematau reikalo. Aš manau, kad šitoje vietoje drąsiai reikėtų sutaupyti ir vietą, ir būti pas savį, ir galimai, aišku, darbdavys turėtų prisidėti prie tos vietos įrengimo, technikos, visos, kad galėtų bendrauti, komunikuoti su galimu pirkėju. Kaip minimum. Jo, nauja gera kamera ir gera užstanda už to. Pležė, kur nors dar. Tai va, bet kalbant apie gamybą ir konkrečius dalykus, visgi bendravimas su kolegom, kai reikia kolektyvo, jis niekada neatsos bendravimo, to labiau, kad kažkas tai vienas gali kalbėti. Aš manau, kad kas liečia gamybą, dėja, mes nebūsime tie, kurie būsime už nuotolinį darbą. Bet pardavėjai tos pačios gamybos, aišku, kad jie galėtų būti ir tenai. Nu, aišku, visai nebūtina eiti į darbą, kad rašytum šlikščius komentarus Facebook'e, gali iš namų. Taip, jums kūrybiniams štai daug geriau. Kažkaip čia jau praeitas etapas, jeigu laiko nebelieka. Mindaugas klausia, kokią matote pramonės ateitį Lietuvoje sekančius 5 metus ir esame pajėgus pritraukti stiprias pramoninės gamybinės kompanijas, jei ne, ko trūksta trumpai? Tai trūksta švarios pigios elektros. Pradėsiu nuo to. Visi turime suprasti labai paprastai, kad pramonė yra imli energetikai. Jeigu mes turime pigesnę elektrą, mes galime gaminti tos pačius produktus konkurencingiau negu kiti. Šiandien dieną idėja kitos šalis turi pigesnę elektrą, nes jos turi savo generavimo šaltinius. Mes turime turėti savo generavimo šaltinius,
Ir, kaip sakau, jūrinis vėjas, antžeminis vėjas, saulė, tai yra tie šaltiniai, saulė, aišku, tai smulkiam verslui. Atsiprašau, bijau pamiršti, klausimas fiks, tai mes pralošėm, nepasistatę savo visą giną. Pralošėm. Okay, tas. Aš manau, kad mes pralošėm šitoje vietoje, nepaisant to, kad aš daugiau už atsinaujančią energetiką ir aš tuo standartiniu dabartiniu atomu netikiu, nes jo kaštai ilgojų periodų yra labai brangus, nusipirki ateitį šiandien dienai savo vaikų sąskaitą. Tai va, tai aš nesu tos mėgėjas, bet šiuo atveju nebūtų atsiradęs Astravas, Ostravecas, nebūtų daug pavojų, geriau mes būtumėm handlinę patys visą šitą dalyką su, ten, nežinau, Pietų Korejos reaktoriais, Japonų reaktoriais ir visa kita. Tai aš manau, šiaip tai aš asmeniškai nuvilsiu žaliosius visus, balsavau už atominę elektrinę 12 metais, nes grinai dėl politinių priežasčių, kad nesirastų kaiminėje tie. Tai kai turėsime energetiką, tada čia pramonė pas mus ateis pati. Aš net nebejoju, kad mes turėsime pigią energetiką, švarią energetiką su mažiausiu CO2 pėdsaku, kas yra labai svarbu į ateitį žiūrint, nes mes gali būt, kad ta siena su blogoju pasauliu bus čia, tarp Lietuvos ir Baltarusijos, galbūt tarp Baltarusijos ir tos, aš tikiuosi kažkada. Tai vadinasi, mes neturime rytų, iš esmės, kur nebus didelės prekybos iš tenai, mes turime apsiriboti sieną, tai mes turime turėti pigią energetiką, jūrinę valstybę, kad atsivežt žaliavas, jas pigiai perdirbt čia ir išsivežt. Ir aš tikiu, kad kuo toliau, tu daugiau įmonių ateis į Lietuvą, nes paminėsiu, ką kalbėjau pačioje pradžioje, aš žaviuosiu lietuvių darbštumu. Lyginant su kitom šalim, tikrai turiu su ko palyginti. Ir tikiuosi, kad tas darbštumas jisai neišnyks ir mes nekonvertuosimės į tuos norinčius ir ten tegul nesupyksta kolegos dirbti 3-4 dienas tik tai ir gauti, arba gauti stabilias bazinės pajamas. Tiesiog gyvenant už tai, kad tu esi vat, gimėjai ir tu turi teisę gyventi. Rūšies saulėlydis. Augustinas, kokios verslo idėjos yra sėkmingai žydinčios vakaruose, Amerikoje, Azijoje? Ir jums tiesiog ama atima, žinant, kad Lietuvoje to niekas nebando įgyvendinti arba bandė, bet tai mums neprigijo? Prašau įsiplėsti iki 2 valandų su atsakymu, ačiū. Deja negali. Čia deja neišeis. Aš manau, ką atima žada mastas. Norime suprasti, nepaisant to, kad mes esame Europos Sąjungos šalis ir turime beveik 500 milijardų gyventojų su Jungtinė karalystė arba ten 455 milijonai. Vis tiek Lietuvos mastelis yra menkas ir mes niekada nepastatysime kokio gigafactory, todėl kad mūsų santykinai yra mažas, čia nebus net kam dirbti. Tai va tas mane truputį liūdina. O kokios technologijos? Tai begalė technologijų, kur mes galėtumėm turėti, jeigu mūsų būtų bent jau 10-12 milijonų. Tai vėlgi grįžtų atgal demografiją. Mindaugas, ar yra planuojama sukurti laisvas industrinės zonas verslui plėsti, taip kaip yra padaryta Ispanijoje, Prancūzijoje ir kodėl dar iki šiol to nepadaryta? Taip, noras yra tai padaryti. Prie tų energetinių salų, kurias vat, mes kaip tik šiandien patvirtinam kartu ir su savivaldybių asociacija, nes reikia savivaldybių dalyvavimo kartu su energetikos ministerija, kuris stipriai atsižvelgia kartu su tinklų įmonėm, su nekilnojamo žemės tarnyba. Tikrai turėsime nuo 4 iki 10 centrų aplink stambesnius miestus, bet ne miestuose viduj, kur mes statysime vėjo saulės energetiką, kombinuotus ciklus ir šalia jų bus centrai ir gamyklos, nes mūsų noras, sakau, yra iškelti dalį gamyklų į, nes dabar esančios gamyklos centre, aišku, vėlgi čia turim paliesti ir valdžios klausimą, nes jie apmokestinus, tas senos gamyklos dabar neišsikelia, todėl kad yra papildomi mokesčiai, jeigu tu nori vietoj gamyklos atiduoti žemę arba parduoti žemę namų vystytojams, centro vystytojams, paslaugų sektoriaus vystytojams, tu turi sumokėti 2x. Tai paskaičiuoja savininkas, sako, ne, aš geriau čia liksiu ir mes turime tas gamyklas viduj, nors iš tikrųjų jam daug pigiau būtų dirbti regione, įdarbinti regiono žmonės. Tuo pat metu šitoje vietoje senos, pavadinkim, senos gamyklos išdygtų galbūt gražus daugiabutis su gražiu vaizdu. Fontanas tik būna. Fontanas, okay. Bet fontaną, aišku, gal nežinau, bet vis tiek daugiabutis, prekybos centras, paslaugų sektorius, restoranas. Wow. Tai va, tai noras yra, aišku, tą padaryti ir tas bus. Per ateinančius 5-7 metus mūsų noras yra, kad būtų, kaip ir minėjau, minimum 4 tokios zonos, iki 10 papildomai. Bet, aišku, laisvosios ekonominės zonos, jos jau yra dabar. Tik tai klausimas, kaip jas užmaitinti šalia, kai šalia jau nėra vietos, kur pastatyti tų pačių vėjo turbinų, nes tai negali būti privat miesto, ne, tai vis tiek turi būti kažkur toliau laukuose ir tos pačios saulės. Mhm.
Davidas, o čia toksiškas klausimas. Sveiki, Vidmantai, seniai seku jūsų pasisakymus ir veiklą viešojo erdvėje. Jūsų išsakomas mintis yra solidžios ir pamatuotos. Pagrindinis motyvas jūsų kalbose – pramonė yra Lietuvos ekonomikos garvežys. Tačiau, kai 17-aisiais pamačiau jūsų įmonių, bot anksčiau, o dabar Solitech, Cell, mokamus atlyginimus pasidarė liūdna. 1600 eurų bruto mediana Vilniuje 23-aisiais yra mažai, ir tai faktas. O dar antidempinginių statymų stumimas, kuris naudingas jūsų verslams, ar tai tvarus verslo modelis, ar mums reikia pramonės su mažais atlyginimais, atsiprašau, už nepatogius klausimus, bet pasitaikius tokiai progai negalėjau neužduoti. Ačiū už klausimą. Be abejo, tikrai atsakysiu šito vietoje. Aš nesuprantu, kodėl 17 metai paimtinio 23 metai reiškiasi šito vietoje. 1600 mediana, tai vėlgi vadinasi, kažkas tai gauna 2200 bruto, kažkas tai gauna gal ir 1400 bruto. Tai šito vietoje, aišku, klausimas nuo darbo apimties ir paslaugų. Yra ir atlyginimų už 6000 eurų ir visą kitą. Nežinau, nežinau, ką yra atsakyti kolegai, esmė matyt, taip dėliojasi poreikis ir galimybės tiek finansuoti. Galbūt, galbūt reikėtų ateityje automatizuoti daugiau ir tą atlyginimą pakelti, bet dabar apie 17 metus, kas buvo, tarkim, 6 metus atgal, man galbūt ir sudėtinga būtų kalbėti. O kas liečia antidempingą, įvestą antidempingą, tai yra labai paprastas dalykas, mes jau kalbėjome apie tai. Jeigu mes negalime apsaugoti savo pramonės, jinai numiršta, anksčiau ir vėliau mes patampame vartotojų ir mes pralašėm daug daugiau. Ir paskui mes susimokam tą kainą. Nes niekas nelaiko tos kainos pigia, nes kai nudempinguoja, kai nelieka konkurencijos, tada ta kaina pakyla. Ir mes matom tą pačią Kiniją dabar. Tai atsakymas ponui... Davidas. Davidui šitoje vietoje yra toks dalykas, kad trumpojo periodu tu gali sutaupyti, ilgojo periodu valstybė praranda, nes praranda darbo vietas, da, sukūrimą pridėtinę vertę ir savo autonomiškumą. Aš turiu pasakyti, prisipažinti, tu nežinojai to, bet aš pasakysiu dabar, aš dirbau kaip tik tuo metu bodę, ką aš ten dariau, aš negaliu sakyti, nes aš pasirašiau, kad negaliu sakyti, bet aš primokėjau tam, kad ten dirbčiau ir tai labai sugadino medianą. Aha. Gavosi šitai. Iš tikrųjų, ten kiti, tai ten neolikiniai skaičiai buvo, tūkstančiai, keliolikas tų uždirbau. Okei, okay, okay, šitą net nežinojo. Ir aš net tu nežinai, ką aš ten dirbau. Gytis, pramonėje vis daugiau robotų. Ar nematot rizikos, kad valstybė per mažai investuoja į IT/robotiką? Ar verta mažinti investicijas primityvėmis pramonės šakomis, kad Lietuva robotikoje būtų konkurencinga, o ne tiesiog pirktų robotus iš kitų šalių ateityje? Aš manau, mes judame link to. Taip. Mes šiandien dienai esame stiprus programiniai įrangoj. Iš tikrųjų labai daug, niekas net nežino, kiek daug programinės įrangos mes kūrime pas save Lietuvoj, kuri paskui korporuojama į Kukos robotus, Siemens robotus, Yamaha robotus. Mhm. Bet mes neturime mechatronikos šiandien dienai. Mechatronikos tai yra pats tas šarnyras, pats tas precizinis metalo apdirbimas pakankamai. Pas mus yra įmonių dirbančių su metalu, nemažai. Bet jie vėlgi ir labai yra priklausomi nuo elektros, nuo kaštų energetikos ir metalo atvežimo žaliavos. Tai vat, galbūt į truputį referuojant į klausimą prieš tai, aš manau, kad mes vietoj to, kad išvežinėt milijonus tonų į Turkiją perdirbimui, su pigia energija mes galėtumėm perdirbinėti ir gaminti jau konkretų profilinį metalą pas savę. Ir tai nebūtinai dabar yra labai daug inovatyvių metalo gamybos būdų, tai yra ir lankinis, plazminis, ta prasme, kurie naudoja žymiai mažiau elektros ir gali išlydyti labai aukštą temperatūrą ir labai sunkius metalus, ten, kaip ir titanas, ir volframas, ir visi kiti pagal naujas technologijas. Tik tai palyginimui toną paprasto plieno ten kainuoja ten $100 ar $250, jau koks nors valcuotas gaminys jau, žiūrėk, yra $300, o tai nieko nesudaro. Tai vat, iš esmės, turėtumėm judėti tą pusę tam, kad ta pridėtinė vertė Lietuvoje būtų. Bet vėlgi mes atstojam į energetiką. Ir robotai, tai yra dalis metalo apdirbimo. Taivanas yra fantastiškai stiprus su mechatronika. Labai stiprus, tikrai. Bet ką mes pasižiūrėjome per paskutinės keliones, kad su programinė įranga galbūt mes galėtumėm jiems padėti. Mm-hmm. Ir va, čia buvo įdomus dalykas, aplankius kokių 12 gamyklų. Okay. Žilinas, tu dar turi laiko, ne? Mes jau turi. Žilinas, jūsų akimis, kokį kelią Lietuva nukeliavo per pastaruosius 30 metų industriniu atžvilgiu, kuris penkmetis buvo stipriausias ir kuri Lietuvos zona yra stipriausia dabartiniu lygiu ir industrializacijos greičiu. Ir taip, čia buvo 4 klausimai. Aha, reikės matyti dar... Per pastaruosius 30 metų industriniu atžvilgiu, kokį kelią Lietuva nukeliavo? Ilgą kelią?
labai ilgą ir gerą kelią. Ir mes tai su skaičiais galime, kaip ir kalbėjom, nuo PPP BVP, reiškiasi per šalį. Žiūrėt tada, kodėl mūsų kaiminės šalis neturi tokios pramonės, kaip mes turime, irgi, sakyčiau, ją, ačiū Dievui, išlaikėm. Tai geras, ilgas kelias ir, manau, mes geram keli esame. O tada toliau. Penkmetis, kuris buvo stipriausias. Stipriausias aš penkmečiais nepasakyčiau. Penkmetis, matyt, buvo stipriausias po krizės pramonėje, kuri augo labiausiai nuo 2011 metų ir į viršų, iki 16 metų, iki 17. Ir aš jį padarinčiau du periodus. Tai nuo 11 iki 14 buvo labai staigus augimas. Ir sakyčiau, dabar per pandemiją mes turėjome labai stiprų augimą. Ir aišku, jeigu tai jau trys tokius po du metus, tai be abejo 2.4, 2.6. Kuri Lietuvos zona yra stipriausia dabartinių lygio ir industrializacijos greičio? Kaunas. Kauno regionas. Kauno. Antanas, kuris iš resursų Lietuvoje stipriausias? Darbo jėga, kvalifikacija ir kiekis, technologijos, kapitalas, efektyvi ir adekvati valstybinė biurokratinė sistema, žaliavos ir iškasenos, klimatas ir geografija. Čia turbūt reikia pasirinkti šitų. Wow. Tikrai ne klimatas ir geografija, manau. Tikrai ne iškasenos. Nu, tikėtina ne valdžios institucijų veikla, nes mes turime mokestinę politiką, šiandien Lietuva yra sala, lyginant su kitom šalim, nepaisant Latvijos ir Estijos ir Lenkijos, ten nulinio pelno ir investicijos į robotiką, į automatizaciją mes to neturim, vis viliuosi, kad kažkada turėsim. Va, galbūt su naujų mokesčių pakeitimu, o aš manau, kad žmonės, mes stipriausiai esame su žmonėm, grįžtų atgal, ką ir kalbėjau prieš tai, tai yra tiesiog darbinga, kropšti tauta. Malonu klausyti tą yra. Bet tai yra teisybė. Tai yra teisybė palyginime ir ypač dabar tai matai dažnai, kai atvažiuoja, tarkim, iš Prūsė puikius inžinieriai iš greitimos šalies Baltarusijos arba iš to, labai darbingi, bet dažnai visgi jų samprata, kad nu, reikia dirbti taip valdiškai. Okay. Nepersidirbėti. Tas kartais jaučiasi, jo, ir tada tu matai skirtumą tarp lietuvių ir tada tu dažnai pagal išdirbi, aišku, būna ir kitaip. Tomas, kaip pramonė, čia jau kontribu klausimai, kaip pramonė paveiks dirbtinis intelektas? Pozityviai. Pozityviai. Labai pozityviai, nes bet kuris robotas išmokęs, mes tikrai manau, kad dirbti žmogui, dėlioti daiktį iš A į B, kas būdavo iki šiol apdirbamoje pramonėje, tai yra praeitis, žmogaus kaštai jau ant tiek išbrangi yra, kad apsimokė statyti robotą, jau net ir Lietuvoje, nes buvo laikotarpis, kai geriau buvo biorobotai. Tai dabar jau biorobotas yra per brangus, vadinasi dirbtinis intelektas, nukopijavęs gerą darbininką, mes galime lygiai taip pat užprogramuoti tą patį robotą daryti ir tai bus pigiau. Jėzus taip, kad biorobotas. Paveiks gerąją prasme, o žmonės gyvens geresnį gyvenimą ir dirbs ir uždirbs didesnį pridėtinę vertę turinčius produktus, nes tai yra analogas, ką aš jau sakiau, Belgija, Olandija, Liuksemburgas. Didžiausia robotizacija, mažiausia bedarbystė. Ir didžiausias BVP. Liuksemburgas ten GDP per capita PPP, tai ten iš jūs ten dangiški skaičiai. 54 tūkstančiai. Marius, du klausimai. Pirmas, ar pramoninkų konfederacijos veikla de facto ir de jure laikytina lobizmu? Mus dažnai priskiria prie lobistų ir dabartiniai statymai Lietuvoje esantis taip, bet kadangi pramoninkų konfederacija šiandien dienai yra, mes laikome savo socialiniais partneriais, nes aš negaunu jokio atlyginimo iš LPK, pirmas dalykas. Antras dalykas, pagal OECD, reiškia, pasaulio darbdavių organizaciją, mes tikrai laikome socialiniais partneriais, o ne lobistais. Ir trečias dalykas, jeigu žiūrėti per United, reiškia, per Business Europe, kas yra po Europos komisija. Ten mes irgi laikomi ne lobistais, bet socialiniais partneriais. Taigi, pagal Lietuvos traktuojančius įstatymus taip, pagal pasaulį ir Europą ne. Socialiniai partneriai. Antras klausimas panašus į pirmą. Kokia jūsų nuomonė apie lobizmą ir lobistus? Ar Lietuvoje yra pakankamai reglamentuota šį veiklą? Aš manau, kad tai yra pakankamai reglamentuota, nes procedūros, kurias mes taikome susitikinėdami su politikais, jos yra žymiai sudėtingesnės negu tam pačiam nuėjus Europos parlamentą, Berlimonte arba Europos komisiją. Ten užtenka vieną kartą užsiregistruoti ir tu tik tai ateidamas deklaruoji, ar tai buvo lobistinis susitikimas ar ne lobistinis susitikimas. Pas musgi po kiekvieno susitikimo ir politikas, ir verslininkas, arba pavadinkim lobistas, turėtų labai aiškiai deklaruoti, kokiais klausimais buvo ir visa kita. Tai manau, reikėtų čia supaprastinti, nes mes jau per daug sureikšminam tokius dalykus ir kodėl tai blogai, ne todėl, kad tai yra skaidru. Tai yra puiku, kad tai yra skaidru, bet politikai pradeda bijoti susitikinėti su verslu.
Ir tada jie nežino tikrosios situacijos. Nes jiems geriau nesutikinėti, mes patys žinome, nes jie bijo visų tų trijų raidžių kombinacijos, kurie ateis, patikrins ir ten kažką suras. Ir tada jie nežino tikrosios padėties, jie turi, aišku, visada pasakyti, ne, nepalaukite, aš negaliu su jumis sutikti ir visa kita, o iš tikrųjų tada nėra progreso. Ir mes užsikučiam savo viduje ir gvildenam, žinai, problemas, kurias normalioje šalyje galime išspręsti. Lyginant su kitom vakarų šalim, pas mus ta baimė yra per didelė. Ir tas verslo demonizavimas, jis yra perdėtas. Reiks sukurti aplikaciją Android ir iOS lobizmo. Marius, atsiprašau, Laurynas dabar jau sveiki. Ačiū už įdomius pašnekovus, ačiū už žymimą, Laurynai. Keletas klausimų. Pirmas, kokias prognozes matote Lietuvos pramonei šiems metams? Jeigu mes išsilaikysime ties praeitų metų lygmenio, būtų labai gerai, tai yra nulis augimo. Ta prasme, nes mūsų prieš tai buvęs augimas buvo labai ženklus. Taip. Ir tikėtina, kad galimai kažkiek ir sumažės visas tas procentas, lygiai taip pat kaip tikėtina, kaip ir Lietuvos BVP. Kažkurį laikotarpį, aš manau, vidinis vartojimas, kadangi sankaupų susidarė nemažai, mes matome Lietuvos banke, kiek guli indėlių, tai kažkiek tas vartojimas bus ir įsitemps ekonomika, bet aš manau, jau link vėlyvo rudens vėl grįš viskas savo vėžės ir pramonė vėl tems tą ekonomiką po truputį į priekį sustiprėjusi ir atpigusi. Okay. Tikiuosi. Andras, kokia pramonė šaka spėjate, jo kils labiausiai per ateinančius porą metų? Na, aš manau, kad čia labai sudėtingas klausimas. Aš manau, kad tas pats gamybos automatizavimas, atsinaujanti energetika, energijos taupimo visos rytis ir, aišku, energijos pasaugimo dalykai, jie bus, ko gero, patys svarbiausi šiandienai, nes čia yra didžiausias poreikis šiandienai, subalansuoti tinklus, subalansuoti. Ir klausas toliau dar, ar metalo apdirbimo įmonės Lietuvoje stipriai kenčia dėl lėtėjančios ekonomikos Europoje? Geras klausimas, tikslus, matyt, žmogus irgi iš to sektoriaus. Deja, mes matome, kad po truputį tas mažėjimas yra, bet mes visgi dar tarkime, čia priklausomai nuo šalių. Matome lėtėjimą šiaurės šalyse šiandien dienai, matome lėtėjimą pietų Europoje. Kol kas, ačiū Dievui, nematome mūsų pagrindinėse rinkose Vokietijoje, Belgijoje, Niderlanduose, Liuksemburgo to lėtėjimo ir tas metalo apdirbimas ir lietuvių, sakykime, lietuvių kaštai su energetika buvo pabrangę ir mes čia vat nurėjom tą karčią piliulę, bet šiandien dienai kol kas aš manau, kad čia visa veikla yra pozityvi ir manau, kad ne tokia ir liks. Akidok, ir paskutinis klausimas iš šiandien. Gediminas, bet ilgas klausimas. Ar pritartumėte bazinių pajamų projektų, jeigu tai būtų tik ta suma, kuri jau ir dabar sumokama kiekvienam piliečiui, per neapmokestinamą minimumą, bazinės pensijas, pašalpas ir panašiai. Tuo pačiu socialiniai draudimai jau galėtų veikti labiau draudiminių principų. Žinoma, kai kuriuos draudimus reiktų koreguoti, bet atskiras dalis tektų paversti į fondus. Tengiausi, kuo trumpiau išdėstyti, nors klausimas sudėtingas ir kompleksinis. Ačiū. Mes matom, kaip jūs stengiatės gydinti. Jo, tikrai matom, kad stengiamės. Tai ką mes laikome baziniam pajamom, tai vėlgi, jeigu bazinės pajamos yra tiesiog už tai, kad gyvename ir nedirbame, tai aišku, mes prieš tai. Bet jeigu bazinės pajamos yra kaip atskaitos taškas, kuris jau yra šiandienai minimas, tai aš manau, kad on top augimo ir visom galimybėm begalės yra. Čia toks, sakyčiau, sudėtingas klausimas. Bet faktas, kad mes kaip ir kalbėjome, jeigu žmogus gauna tiesiog fiksuotas bazinės pajamas, neatlikdamas tam tikro darbo, o tiesiog turėdamas teisę gyventi, aš manau, kad mūsų evoliucija ir grįž prie Darvino teorijos. Mhm. Pradžios. Taip. Ačiū, Vidmantai. Mes turėjom šiandien laidoje žmogų, kuris iškeitė laukų klonių ir miškelių ir kaip Baranauskas reiškia, šilelio kvapą į silicio šaltą, kitų mirties prisilietimas tačą. Ir kitą vertus, mes turim žmogų, kuris daro taip, kad Lietuvoje neužgimtų proletariatas, kuris, žinia, po to pradeda daryti perversmus. Ir šiandien mūsų industrijos darbuotojai yra šviesos žmonės, kurie tikrai neturi purvinų panagių, teisingai sakau? Tikrai teisybė ir, aišku, mūsų noras, kad tas proletariatas pavirstų turtingais žmonėm. Kuo turtingesnės, nes kuo turtingesni žmonės, tuo turtingesnė Lietuva ir mes visi kartu. O kalbant be jokų, tai didelis ačiū tau ir sėkmės darbuotojams. Ačiū už kvietimą. Dėkui. Ir laikom vėliavą industrijos taip, kad nieks jos nepasiektų. Nu, iškelsim, kai važiuosiu pro šalį visą laiką. Iki.